kad man 30, kad būtų lengviau kaisais, bet man kol kas dar 29. Esu kilusi iš Marijampolės. Tarnyba atvedė Jonavą į kariuomenę širdį, į Rūklą. Taip, kad bandau įsikurti čia. Bet dar savęs jonavietę ar rukliškę, ruklietę nevadinate? Negalėčiau dar taip pasakyti, kad 100% esu jonavietė. Daug ko nežinau ir daug miestų dėmesio irgi neskiriu. Kaip matos, žirgas, laukai, mokslai, namai, darbas. Aš manau, kad iš vis nieks negali prie vietos pririšti. Ta prasme, visur galima vėl įsikurti iš naujo ir reikia tik labai didelio noro. Ir ta vieta taps namais, tai yra ten, kur gyveni turbūt. Ir į plotį, ir į aukštį, tai būtų žirgas. Pradėjau jot gana anksti ir taip, daug metų nepamiršau šito pojimo. Turbūt, kaip treneris sako, nepasveiksta, manau, šitos lygos žirgams. O kada įsigijot šitą žirgą? Kuo vardu, kokio amžiaus? Laras, 6 metukų ir pas mus dar naujokas Jonavos rajone. Porą mėnesių tik tai. Bandom suderinti ir laisvalaikį, ir darbą, ir mokslus. Tai reikia mokėti dirbti, reikia mokėti atsipalaiduoti turbūt. Ir kiekvienas turim tą savo slaptą ar neslaptą pomėgį, kuris mus padaro individualiais turbūt. Ir manau, šiuo atveju yra žirgas. Ramybė tą taip, kaip sakė, randam laukuose, kur tylu, tik vėjas, gėlės, pieva. Bet jisai toksai jaunas ir turintis charakterį matosi. Tai ar nesunku bendrauti? Būtų neįdomu, jei neturėtų charakterio. Papasakok truputėlį apie tai, apie savo tą tokį gyvenimo būdą. Net sunku būtų turbūt papasakot, nes bandžiau viską. Ėjau per visus būrelius, viskas buvo įdomu. Bet tiesiog nebuvau radusi tos srities, kol neatėjau į žirgyną, kur tikrai žinočiau, kad noriu čia likti amžinai. Tas pats nutiko ir su kariuomene. Kažkiek buvo įdomu, kažkiek buvo smalsu ir turbūt tik atėjusi, apsivilkusi uniformą ir davusi priesaiką tėvynę, supratau, kad čia yra mano vieta ir daugiau niekur nenoriu būti. O kiek metų jau tarnaujate? 6. Čia su savanoriška tarnyba. Ar buvo nors kartą kilusi dvejonė? Ne. Tikrai šitas darbas nėra kiekvienam. Bet aš manau, kad tik užsispyrimo reikia. Užsispyrimo ir didelio noro mylėti tai, ką darai. Ir kiekvieną dieną mokėti džiaugtis net ir menkniekiais. Ir žinot, kodėl tu tai darai. Ir tas yra svarbiausia. Tai visada prioritetas yra tarnyba. Buvo didelės pratybos, ta prasme, ir buvo sesija. Ir nu, žirgui teko truputį palsėti. Į antrą planą nuėti. Nu, taip jau yra. Kartais reikia rinktis. Koks vyras sužavėjo? Kantrus ir stiprus. Daugiau jokių reikalavimų? Ne. Tai čia labai mažai. Mažai, bet kantrių nedaug. Stiprių gal atsiranda, bet kantrių nedaug.